čekiukų skandalas Europos parlamente. Čia šokam dabar į Europos parlamentą. Iš labai riebių užuominų galima spėti, kad toksai Europos parlamento narys Uspaskichas savo naujai panai, su kuria turi du vaikus, ne tik tai garantavo, na, prasme, valstybinį išlaikymą mokesčių mokėtojų už pusę milijono. Nu va, bet ir organizavo neliečiamybę, kada čia vyko tas keistas procesas, kada krūva neišrinktų europarlamentą asmenų, bet buvusių sąraše staiga pradėjo atsisakinėti eiti į europarlamentą. Nu, ten turėjo išeiti Uspaskichas ir paskui jį ten krūva iki tos ponios, kuri yra Raminta Gudonytė. Va, čia tai bent čekiukai. Nu, Viktoras visai džentelmenas buvo. Bet, suprantat, nu, kažkaip, kai būtų kitas politikas, tai natūraliai atrodytų piktinimasis. Mhm. Bet su Viktoru Uspaskichu jau yra taip, kad jis tai tiek visur sugeba prisimalti vairių situacijų ir kiek darbo partija turėjo kadencijų, tiek jinai turi vienokių ar kitokių bylų, kad išgirdus tokias istorijas, tai žinokit, rūta, aš tikrai negaliu susivaldyti, mane ima juokas. Nes būtų keista. Čia pusė milijono, čia beveik kaip Uspaskichą, tokių dalykų nebūtų. Man tikrai, žinokit, šitą kadenciją, taip jau truputėlį klapsėjau ausim ir galvojau, kaip čia su ta darbo partija, nu, neįkliuvo, nei vienas tu kažkokia istorija neįkliuvo. Bet pasirodo, įkliuvo ir ta sena tradicija tęsiasi ir matyt tvirtinasi. Tai aš tikrai suprantu Mazuronio pykti, nes tokiu metu šitoks skandalas partijai, kur ir taip yra mirusi, tai matyt, tą didesnį mirtį tik padidina ilgam laikui. Bet manęs tikrai nestebina, žinant, kas visą tą greičiausiai organizavo ir režisavo. Ne, ja, čia toksai kažkoks tai prabangus nuėjimas į nebūtį. Nu, toks, žinote, kada turi labai daug ir norisi turėti dar daugiau. Dar yra tokia istorija irgi socialiniuose tinkluose, dabar plevesuoja Gapšio čekiukai. Tai yra dalinasi žmonės jo dirbančių Seime padėjėjų, patarėjų algomis ir sąrašų. O va čia niekas nemato savo kaltės. Irgi pinigai, valdiški pinigai eina. Nu, ne valdiški, mūsų pinigai visų eina. Nu, čia reiktų pasižiūrėti tuos, kurie jį per apkaltą labai intensyviai ir gražiai išgelbėjo. Nes dabar praktiškai atleisti dirbančio kabutėse, bet taip, formaliai jisai dirba, taip, Seimo nario padėjėjus gali tik pats Seimo narys. Tai nuspėkit iš dviejų kartų, ar Gapšys norės išmesti savo padėjėjus ir sakyti, kad nu čia pataupo mane, dabar pas juos darbo ne, jis tai dabar iš kalėjimo dalina interviu ir sako, kad jis tai pagavo įkvėpimą rengti teisės aktam, tai kažkodėl nemačiau jų dar registruotų. Bet nu gal kodeksą kažkokį kalėjimo valdymo parengs ar dar kažką per tą laikotarpį. O kokia jūsų nuojauta? Dabar jau prasidėjo citatos iš dabar teisėjų tarybos pirmininkės, prisimena visi šitągi pasakymą dėl pirmos instancijos teismo, ten nuosprendžio, lygtai jinai gyrė jį ir sakė, kaip vat, gerai, lygtai tokios citatos yra dabar jos, aš pati jų nemačiau, tai tiesiog perpasakoju, ką skaičiau. Ir ar gali būti, kad jie iš tikrųjų teisingai laukia ten tie patarėjai, dar spės Gapšys grįžti. Rūta, aš negaliu bylų, kurios teisme komentuoti. Nu, gerai. Aš manau, kad jie tą lūkestį turi greičiausia, žmogiškai tai turi, spėčiau, kad taip. Nes tokių viešai pareikštų nuomonių buvo iš teisėjų. Dar vienas dalykas susijęs su tais visais gynybiniais dalykais ir su MG Baltico byla ir va su šitais čekiukais. Krašto apsaugos ministerija nu labai prie Nušausko ir dabar labai bendradarbiauja su MG Baltico. Tam pakeitė pavadinimų dar nugrupė ir taip toliau. Bet ta reputacija, kam čia reikėjo taisyti ten tos visus įstatymus dėl reputacijų ir nepatikimų tiekėjų, jeigu
poligonus, du poligonus iš trijų naujus stato tas pats MG Baltic. Tai yra kažkokia konservatorių mistinė trauka MG Baltic konservai. Nes jeigu prisimintumėm tuos 16 metus, ane, kada kilo skandalas, tai irgi buvo skaičiuojama, kiek koncernas turėjo užsakymų. Ir tarkime, iš ne tiek krašto tuo metu susisiekimo ministerijos kitų, jie praktiškai apimdavo didžiąją dalį, jeigu vertinti taip finansinę, srauta, ne kiekio, ne, bet pinigų srauto jie apimdavo. Tai manęs kažkodėl, žinokit, irgi nu, per daug nestebina. Atsiminus, kur Mantas Adomėnas dirba, taip, kur Kasčiūnas nuėjo, tai vis tiek taip, tie ryšiai vienokie ir kitokie, jie yra. Ir antra vertus, tai ar viceministro turėjimas, kur visuotinai žinomas ryšiai su MG Baltic'u, ar ministro tokio turėjimas, nu vis tai yra signalas ir tiems visiems ministerijų klerkams, kad čia, tai viskas yra čia greičiausiai savi. Ne? Savi. Nes aš, man kažkaip tai vis tiek, čia ta mūsų laikų herojai, vagis ir kovotojas toksai, aišku, čia perkeltinė prasme, aš nieko neįvardinu. Nes aš, pavyzdžiui, Kasčiūną negirdėjau, kad jisai tą savo jaunystės laikotarpį, nes jisai bar viską nurašo ant jaunystės laikotarpį. Taip, bet čia ne jaunystė buvo. Kur tik ir problema, ten ir jaunystės laikotarpis. Bet aš girdėjau jau jo paskui ten santykių su Murza, jisai jau vertino kitaip, jau kitur. Bet va šito jaunystės epizodo Kasčiūną aš kažkaip negirdėjau, kad jisai labai atsiribotų netgi viešai. Tai jam niekas nepriekaištavo dėl šito nei teismai, nei prokuratūra.